Pirmadienio rugpjūčio 7 dienos laidoje. Babinuose atidaryta rekreacijos ir poilsio aikštelė. Rotušėje auksinį 50 metų santokos jubiliejų artimųjų rate minėjo Liucija Nijolė Jasiukaitinė ir Bronius Jasiukaitis. Savaitgalį kėdainiečiai dalyvavo gyvenimo meno mokykloje. Babinų bendruomenė džiaugiasi šalia Šilo naujai įkurta rekreacijos ir poilsio aikštele, kuriai pradžią davė patys gyventojai, o vėliau prisidėjo į rajono savivaldybė, pastatydama čia treniruoklius ir vaikų žaidimo įrenginius. Naujoji aikštelė svarbi tiek bendruomeniai, tiek jaunimui, nes dabar būsia kur rinktis ir įdomiai leisti laisvalaikį. Labai norėjom, kad bendrautų tarpusavy vaikai ir tėvai. Tai dėl to mes čia sukūrėm tą tokią erdvę. Žiūrim, kad turim labai daug mažų vaikų, kurių tikrai nematėm iki to. Nu ir paprašėm, rašėm prašymą į savivaldybę, kažkaip išgirdomus. Ačiū jiems labai ir padarė va tokią sporto aikštyną. Pirmoji eilė reikėjo iškirsti krūmus, kurių buvo labai apžėlę daug lazdynų. Ir jėvos, tai vat didelės pastangų dėka, vyrai su visokiem žirkliam, su sekatoriais, su pjukliukais, ėjom, tvarkėm, dabar turim tokią aikštyną, visi labai esam patenkinti, nežinau, kiek galim, tiek ir tvarkysimės toliau. Aktyvių žmonių, tai nu, nelabai daug, bet tikimės jų bus daugiau dėl to, kad nu, jau dabar mato, kad viskas tik į pliusą, o ne į minusą, tai... Tikiuosi, kad viskas bus gerai ir toliau klestėsim. Norim, kad būtų nu, vieningi visi. Jeigu kalbant apie žaidimo aikštelės, tai, tai mūsų mero iniciatyva Sauliaus Ginkevičiaus jau antri metai vyksta ta priemonė. Pernai metais buvo skirti iš biudžeto virš 20 tūkstančių eurų ir buvo įrengtos 8 aikštelės. Šiais metais numatėm 3 aikštelės, šiek tiek mažiau, apie 10 tūkstančių skirtą pinigėlių. Viena iš tų 3, štai čia ir matom tą aikštelę. Konkrečiai šitą aikštelę kainavo virš 3 tūkstančių eurų įrengimai visi pastatyti. Ir, na, ir tikrai džiaugiamės su bendruomenė, kad atsirado ir Babienuose, nes poreikis yra, vaikų yra ir žmonės, ir kadangi treniruokliai yra skirti tiek vaikams, tiek suaugusiems, tai būtent bendruomenės tikslams, aš manau, jie tikrai turės labai gerą vietą kažkokio renginį pasidaryti, poilsiui. Buvo ten buvo futbolas, bet čia man labiausiai patinka. Kas patinka? Patinka supinės, buvo čia kažkada hamakas, man dabar tie nauji treniruokliai patinka. O tinklinį ar žaidžia? Tinklinį, aišku. Kai mano tėtis tinklininkas, tai viską visą laiką žaidžia. O daug draugų turi? Pilna, net aš ant piršto nesuskaičiuosiu. Tai dažnai čia renkatės? Dažnai. Einu į dieną kartus po vieną kartą, kartus po du. Jo, jums kaip vaikai ar patinka nauja aikštelė? Tai, man patinka nauja aikštelė. Man ir. Linksma, žaidžiam, ten treniruoklių yra labai daug, jo, tai linksma. Jo. Tiesiniai, nu nieko gero tiesiniai, bet visai neblogi buvo tiesiniai, žaidžiam tikrai. Kad net ir ką veikti, nu žodžiam, pažaidė. Jo. Ką žaidžiat? Žaidžiam gaudų, slėpinių, gal... Ant kubai pasikarstom. Babinų bendruomenės pirmininkas Jonas Janulis akcentavo, kad pokyčiai šioje miesto dalyje prasidėjo pasikeitus valdžiai. Nu čia įsikūrimas toks, pavyzdžiui, mes norėjom kažkokį kampelį pasidaryti, kad susiburt, kad kažką tai vat susėjus būnėjom pabendrauti ir viskas. Nu čia pradžia buvo mūsų iniciatyva, pavyzdžiui, tas įtinklinis čia ir... Tokios supinės, o šį čia viskas buvo mūsų jėgom. Ir paskui, suprantat, nutarėm, kad reikia pabandyti paklybyti ir savivaldybės duris, kad kažką tai gautų. Bet, aišku, sunkėjasi. Pavyzdžiui, prieš 3 metus aš parašiau prašymą, suprant, kad leistų treniruoklis, viskas. Nu, tai čia iš pradžių pažadėtais metais, paskui tempė, tai būktai eiliai netėjo, tai buvom įsusipykę su direktoriu administracijos, viskas. Nu, tai paskui šiaip tai per jėgą
kad čia jau ir taip, aiš, seniniją norėjo biškį suvaržyti, mažiau tų treniruoklių, tai jau čia kovojo šiaip taip per jėgą ir daugiau pasidarėm. Nu, tai vat, kažkur tai noris, kadangi Babėna yra, kaip sako, užmirštas dievo kampelis buvo ir pažiūrėkit, va tik tai tą dalį, tik tai asfaltam ir tai per didelę jėgą, paaiškiai, naujas mėras atėjęs, tai padėjo skaitasi, buvo nuo iki nešeinusi, tik 50 tūkstančių išbaigimų davė. Tai paskui naujas mėras davė 200 tūkstančių paskui rūdienį užbaigimui to kvartalo. Taip kad čia kažkur tai nuskaitoma buvo, kad tas užmirštas Babėnų kampelis, kaip kaimas, viskas ir jiem investicijų nereikia. Nu, dėka, paaiškiai, žmonių, kadangi aš surinkau net virš 500 parašų, skaitasi, kad prašiotai iš pradžių išbraukė iš dienotvarkės, net iki Seimo kontrolierių teko skūstis, Seimo kontrolierė, kai užčiupo, mėnė metus ant įskaitos laikė, tada matė, tą kvartalą prisižadėjo ir likusią davė. Dabar jo projektas padarytas likusios dalies. Ir jau turėjo šiais metais pagal Seimo kontrolieriam prisižadėjo pradėti, bet ten užsitempė tas projektas, dabar ateinančiais metais turėtų jo pradžią padaryti, suprantat, kad Babėnus užbaigt pilnai asfaltuoti, kadangi dabar projektas padarytas jo visam kvartalui, pilnai užbaigimui Babėnam. Rotušėje auksinį 50 metų santuokos jubiliejų artimųjų rate paminėjo kėdainiečiai Liucija Nijolė Jasiukaitienė ir Bronius Jasiukaitis. 1967 metais susituokusi pora užaugino dvi dukras, sulaukė 4 anūkų ir ilgame gyvenimo kelyje įveikė sunkumus, džiaugiasi vienas kito parama bei meilė. Jubiliatai prisipažino, kad darnaus santuokinio gyvenimo receptas – atlaidumas ir pagarba. Nes kiekvienas turi savo charakterio savybių. Tad ir Liucijai reikėjo rasti kelią į užsispyrusio žemaičio širdį, o Broniui išmokti paklusti darniai darbus ir problemas reikiuojančiai žmonai. Susipažinom prieš jau virš 50 metų ir labai gražiai toks Vinikaitis apsilankė pas mane. Toks pasitempęs irgi su uniforma. Na ir susipažinom, draugavom. Kėdainiuose jis iš Ariogalos, iš Dubysos krantų. Labai gražiai toksai stiprus. O šitai ką, pradėjom darbus ir paskirimus gavom, diplomus gavom. Dirbau prekybos sferoje, jisai teisininko, baigė mokslus, su diplomu pasipiršo. Nu ir taip dirbam, atsakingus darbus, visa kita, ir pasenom Kėdainiuose. Ir sulaukėm šitos dienos. O vaikų kiek užaugė? 2 dukras, 4 vaikaičiai, būsimi žentai. Visi šeimina didėja ir visa kita, dukros irgi jau. Ir kas yra svarbiausia, kad va, kartu išgyventume tuos metus, ar buvo kažkokių nesutarimų, ar tiesiog viskas gerai? Sijo, ką, aišku, darbai tokie, nuomonės biskai skyrėsi, bet apsiglaudinam vienam kitam. Užtarėjas, padrasintojas buvo geras mano. Ir šita, ir labai gerai, nebuvo laiko galvoti apie kitus gyvenimus. Ko jums jūsų žmona išskirtinė ir ko jinai jums patiko labai? Nu, charakteris gal tokį reikalį. Pas mane labai geras charakteris. Garskopas mergelį. Kaip jaunystį patiko. Ir jeigu dabar tiek metų praėjus, aš ją matau jauną. Tai va kažkur man labai tas jaunina kažką. Tai vat. Tai kuri šeimos galva buvo? Nu, kad muzeita būtų. Abu kartu. Nu ir tikiuosi, kad sulauksime na, deimantinių. Dar toliau. Va. O jūs? Taip pat tikimės. Svarbiausia, sveikata lydėtų. Sulaukti pirmiausia 100-mečio Lietuvos. O šitą daugiau, kaip sakyti, Dievo palaima.
Kėdainiečiai jau eilę metų dalyvauja kursuose Menas būti laimingu, kuriuos veda žinomas sveikuolis ir jogos mokytojas Eligijus Valskis. Kursų metu naujokai išmoksta unikalios kvėpavimo technikos su Darshan Kriya, kurią galima naudoti savarankiškai kiekvieną dieną. Svarbu tai, jog būtent įvairius kvėpavimo ritmus jungianti technika harmonizuoja kūno, proto ir emocijų sąveiką ir padeda paleisti įtampą, pyktį, susijaudinimą, depresiją ir nerimą. Atsipalaiduoti visiems žmonėms reikia. Kartais mus moko, kaip dirbti ir daug dirbti, kad pragyventume. Tačiau niekas nepamoko iki galo giliai atsipalaiduoti. Ir kad laiku nueiti miegoti, lyg tai žinom, bet į tai nesilaikome šito režimo. Tačiau yra keletas tokių būdų, praktikų tokių metodų ir procesų, kuriais padedant, mes gauname tam tikrą patyrimą per tokį seminarą, čia tokį įvadą, kaip dabar mokėmės kvėpuoti. Kvėpavimas tai iš visų unikalu, tai kaip kosmosas, jame yra tiek galimybių, arba ne jame, arba kaip sakant, jį, tą kvėpavimą naudojant, tą kvėpavimą praktikas, jo reikia papildomai, kiek deguonies, kiek gyvybinės energijos mes gauname per kvėpavimą daugiau, tiek ir mūsų protas, centrinė nervų sistema atsipalaiduoja, stresai, emocijos išeina, jausmai neigimi, taip toliau. Tai kvėpavimas yra tas būdas, tas mechanizmas, kuris tiesiog psichoemocinę būseną pagerina čia ir dabar. Ir kai tik tai pradeda tai praktikuoti žmonės, tą pajaučia, kad tikrai tai efektyvi yra priemonė, būdas pagerinti sveikatą. Toliau, tam, kad įeitume į tokią būseną, yra dar ir jogos pratimai, asanos vadinamos, padėtys, kurios ištampo kūno iš tokio sąstingio, išveda į teisingų kvėpavimų, padedant harmonizuoti judesį su kvėpavimu, tai va čia yra menas, tai aukščiausio lygio. Kaip kūno kultūros specialistas, aš lyg tai žinau, kad mes mokėdavom derinti kvėpavimą, bet iki tokių subtilybių, kad ne vien kvėpavimas, bet tavo mintis, kur buvo nukreiptos, kuria emocijos, kokia tavo būsena, sąmonės būsena, kokia. Tai yra daug dedamųjų, kurios prisideda prie tos harmonijos įgyjimo savyje. Na ir trečias dalykas dar yra atsipalaidavimai teisingi, gulint, atlaisinamas yra emocijos ir meditacijos, ketvirta, penkta mityba, dar prie mitybos padidintas kiekis skysčių vartojimas, vandens, arbatų, pakankama kiekį išgerti, kiek reikia pagal kūno konstituciją žmogui, kad vyksta cirkuliacija skysčių, o ne viskas sustingtų kūne. Ir tai padeda prie detoksikacijos, pavyzdžiui, galva neskauda. Vien vandens vartojimo. Va. Nekalbant apie kvėpavimą, kad mes pašalinam kvėpavimą 80% toksinų, tai net keista išgirs, bet tai yra faktas moksliškai pagrįstas ir todėl mes renkamės karts nuo karto, kviečiam į kursus, į seminarus, kad žmonės išmoktų kvėpuoti. Tarp kitko Vydūnas, kitais metais Vydūnui bus 150 metų jo, nuo jo gimimo švęs visą Lietuvą. Ir jis nuo pat jaunystės sirgo tuberkuliozę ir išgyveno iki 85 metų. Tai neįtikėtina tuo laiku, kiek žinome, rašytojų poetų mirė 30-mečiai ir dar jaunesni. O jis išgyveno vien palaikydamas, kiek va, iš jo aprašų paskutinių atsiliepimų, Detmolde dar prieš mirtį. Jis rašė, kad toliau praktikuoja, palaiko save ir taip toliau. Tai būtent va kvėpavimas. Ir mūsų stresuotame amžiuje mums trūksta šito. Nes mes tokiai stresuotai aplinkui gyvenam daug įtampų, daug nuovargių, persitempimų, stresų patiriam. Tai patogiausias, greičiausias būdas be vaistų, be jokios chemijos, tiesiog atsipalaiduot ir išlaisvint iš tavęs tas, kas tau nepriklausytų. Turėti ir kaupti. Ir esi laimingas, laisvas, o visi mes tos laimės siekiam. Taigi laimė gali būti per tą trumpą laiką, tiesiog harmoningai kvėpuojant, praktikuojant, harmoningai gyvenant su sociumu, gamta, aplinka, su dieviškumu, mes pasiekiam tą rezultatą.
pagauk vasarą. Užsisakęs Baltikum šviesų laidinį internetą, planšetę gausi nemokamai. Vasara dovanas Baltikum. Rugpjūčio 18-ąją, 20-ąją dienomis Kėdainiuose ir vėl Bromo Jazz festivalis. Rugpjūčio 18-ąją, 20 val. Bibliotekos kiemelėje džiazo kvartetas. 23 val. Namukas, ažuoliniai berželiai ir ko. Rugpjūčio 19 dieną 12 val. Karmelitų kiemelis, Hop Hop Dixielandas. 15 val. Reformatų scena, Liutauras Janušaitis ir Vytauto didžiojo universiteto kamerinis orkestras. 18 val. Bibliotekos scena, Lietuvos džiazo ansamblis. 21 val. Bibliotekos scena, Reinles. 23 Grėjaus namas. Rugpjūčio 20-ąją 13 val. Daugiau kultūros centro scena, Trio Infiltrators. 15 val. Rotušės scena, Edgar Sabilo. Internacionalinis kvartetas. Švento Juozapo parapijos skelbimai. Rugpjūčio 13 dieną 12 val. Šventosios mišios bus aukojamos už parapiją, bažnyčios ir parapijos darbuotojus, pastoracinę tarybą, choristus, tikybos mokytojus ir žvakučių aukotojų intencijomis. Rugpjūčio 15 dieną švenčiausios mergelės Marijos ėmimo į dangų žolinės iškilmė. Mūsų bažnyčioje švenčiami žolinės atlaidai 12 val. Šventose mišiose, melsimės už parapiją, atlaidų dalyvius ir svečius. Švento Juozapo parapijos klebonas kunigas Norbertas Martinkus taip pat kviečia visus geros valios žmonės, miesto seniūnijų organizacijų kolektyvus švęsti atlaidus visiems kartu. Ta proga organizuojama žolynų ir gėlių kilimų bažnyčio šventoriuje paroda pasirodymas. Norinčius labai kviečiame registruotis iki rugpjūčio 7 dienos 9 val. Ryto telefonu 8347-60962 parapijos raštinėje. Registracija reikalinga tam, kad mes galėtume šiek tiek pareguliuoti vietas gėlynams sudėti. Rugpjūčio 16 diena šventasis rokas. Šventos mišios aukojamos 8 ir 18 valandomis. Rugpjūčio 20 dieną Surviliškio bažnyčioje Švento Roko atlaidai. Šventosios mišios už parapiją ir atlaidų dalyvius svečius bus aukojamos 12 val. Rugpjūčio 24 dieną Šventasis Baltramiejus. Šventosios mišios bus aukojamos 8 ir 18 valandomis. Rugpjūčio 27 dieną Apytalaukio bažnyčioje Šventojo Baltramiejaus atlaidai. Šventos mišios už parapiją ir atlaidų dalyvius svečius bus aukojamos 13:30. Ir atskrido paukštelą, tai Kėdainių kultūros centro etninė stovykla, į kurią kviečiami vaikai nuo 6 iki 12 metų. Stovykla veiks rugpjūčio 14-18 dienomis nuo 10 iki 14 valandos Kėdainių Švento Juozapo parapijos salėje. Stovyklos iniciatorė Kėdainių kultūros centro vaikų folkloro ansamblio Kleketukai vadovė Gintarė Brazinskienė. Paukštelą atskraidinsianti jau 4 rugpjūtį. Taip siekiama ugdyti vaikų norą pažinti ir perimti tautos kultūrą, savo krašto folklorą, žmonių darbus, papročius, ugdyti tautinę savimonę ir pagarbą savai etniniai kultūrai. Registracija telefonu 8614-65505. Rugpjūčio 23-oji Europos diena stalinizmo ir nacizmo aukoms atminti ir Baltijos kelio diena. Kėdainių Švento Juozapo bažnyčioje 18 val. Mišių auka už tėvynės laisvę ir kovotojus. Po mišių išvyka prie kėdainiečių pastatyto kryžiaus Baltijos kelyje Ukmergės rajone. Kėdainių Švento Jurgio parapijos bažnyčioje rugpjūčio 15-ąją antradienį žolinių atlaidai. Šventos mišės bus aukojamos 10 ir 12 valandomis. Nuo 9 val. Švento Jurgio parapijos bažnyčios aikštėje veiks prekybinė mugė. 13:30 po Šventosios sumos mišių šventorius vietoje prie bažnyčios vyks Lietuvos aklųjų ir silpnaregių sąjungos kolektyvų koncertas. Koncerto vedėja Kėdainių krašto literatų sambūrio vadovė Genovaitė Sereikienė skaitys eiles skirtas švenčiausiai mergeliai Marijai. Koncerto metu organizatoriai vaišins žolelių arbata virta ant laužo, o svečiai bei žiūrovai susėdė be joje, gerdami arbatą galės užkandžiauti sumuštiniais iš savo lauknešėlių.